Šiandien infostudijoje žiūrėkite. Šiaulių tardymo izoliatoriuje apsilankiusią šalies prezidentę suimtieji pasitiko reikalavimais suteikti šiltesnį apklotą. Pirmą kartą Šiaulių istorijoje metų mokytojo titulus pelnė pedagogų šeimos. Girta šiaulietė ketinusi saugiai taksi grįžti namo pateko į bėdą. Labas vakaras, infostudija kviečia antradienio naujienų. Šalies prezidentė aplankė blogiausią laisvės atėmimo įstaigą vadinamą Šiaulių tardymo izoliatorių. Šalies vadovės manimo, sulaikymo ir kalinimo sąlygos čia primena stalinizmo laikus. Šiaulių tardymo izoliatoriuje apsilankiusią šalies prezidentę suimtieji pasitiko garsiais reikalavimais. Ne vieną plotų trūkumų skundžiasi Šiaulių tardymo izoliatoriaus suimtieji. Prezidentūrai per metus dėl blogų kalinimo sąlygų parašyta 30 skundų. Trečdalis jų dėl prastų sąlygų Šiaulių tardymo izoliatoriuje. Tai va čia baisiausia, ką turi. Beveik valandą apžiūrinėjusi Šiaulių tardymų izoliatorių šalies vadovė sutiko su tuo, kad visi skundai pagrįsti. Už tas sąlygas, kokias sudaro dar tiems, kurie net nėra nuteisti ir jų kaltė nėra įrodyta. Dalis šių žmonių išeis į laisvę, dalis šių žmonių niekada nebus įrodyta jų kaltė. O tai yra nusikaltimas praktiškai, kad tokie žmonės laikomi tokiamis sąlygomis. Bet kuris iš jų galėtų paduoti valstybę į teismą. Po Šiaulių tardymų izoliatorių prezidentė lydėjęs teisingumo ministras pripažino, kad laisvės apribojimo įstaiga, kur suimtajam tenka tik kiek daugiau nei 3 kvadratiniai metrai, tikrai netitinka jokių tarptautinių normų. Ruošiamas investuoti apie 40 milijonų ir sulaikymo sąlygos pagerės, maždaug po 7 metų. Planuojama pagal privačios partnerystės ir viešosios partnerystės projektą pastatyti iki 21 metų naują kalėjimą Šiauliuose. Tačiau šalies vadovė čia pat pažėrė patarimų, kuriems įgyvendinti nereikia jokių papildomų lėšų. Norint pagerinti kai kurias sąlygas, užtektų pakeisti vidaus taisyklės, kad ir dėl šiltesnių apklotų. O pas jūs yra per grįžti reikalavimai. Tai turint galvoje, kai nėra šildymo ir sąlygos nėra tikrai geros, tai galbūt žmonės galėtų daugiau asmeninių daiktų turėti, kuriuos jūs patikrintumėt šiltus, jeigu, pavyzdžiui, gali ir patalinė visa kaldra pagalbės būti šiltesnės. Iš tikrųjų, tokiam sąlygom gyvenant, ypač jeigu pirmą kartą žmonės patenka, tai čia yra taisyklių reikalas, įstatymai tikrai to neriboja. Šalies vadovės manimų laukti naujo tardymo izoliatoriaus 7 metus labai ilgas laiko tarpas. Suimtųjų gyvenimo sąlygas gerinti reikia dabar, kad būtų laikomasi bent minimalių tarptautinius reikalavimus atitinkančių standartų. Dabar sutarėme, kad bent jau kai kurios sąlygos bus pagerintos, tai pavyzdžiui dušai, kad iš savo jėgų departamentas kalėjimų mėgins susitvarkyti, iš tiesų tegul daro bent jau tai, ką galima, kad žmonės nesijaustų kaip karceriai ar nesijaustų, kad tai yra stalinizmo laikai. Nors kalėjimų departamentui lėšų skiriama maždaug 5% daugiau, tai yra papildomai apie 10 milijonų litų, carinį 100-metį Šiaulių tardymų izoliatorių pertvarkyti gan sudėtinga. Dabartinis vadovas sako, kad įmanoma atsižvelgti tik į kai kuriuos suimtųjų prašymus. 2015 metų veiklos uždaviniuose aš matyčiau perspektyvą sutvarkyti dušus ir įrengti visuose kamerose, kad būtų unitazai, o ne kaip pavadinti, ne tos tupyklos. Tai va, yra tokie minimum planai remonto darbam, toliau mes atliksim aišku einamą į remontą. Valstybė numato sąlygas gerinti ne tik Šiauliuose, bet ir Vilniuje, bei pastatyti tardymo izoliatorių Klaipėdoje, nes šiuo metu viso Šiaurės Lietuvos suimtieji vežami į Šiaulius. Svarstant pridėtinės vertės mokesčio lengvatos panaikinimą šildymui, dėl šio socialiai opaus klausimo savo nuomonę išreiškė ir šalies prezidentė. Dalia Grybauskaitė mano, kad lengvatinis PVM šildymui iki šiol suteikė lengvatą ir pasiturintiems, todėl nėra socialiai teisingas, tačiau jį panaikinus būtina apsaugoti mažas pajamas gaunančius piliečius. Ši lengvata gali būti naikinama tik tai su dviem pagrindiniam sąlygom ir palaikyčiau, jeigu tos sąlygos būtų įgyvendintos. Tai pirmiausia, kad žinome, jog dujų kaina ypač šildymui nuo Liepos mėnesio atpigo dėl įvairių priežasčių. Viena iš jų dėl to, kad tarptautinės tiek naftos, tiek dujų kainos krenta dabar. Taigi, kad po PVM lengvatos panaikinimo šildymą žmonėms ne
didėtų, tai pirma sąlyga. Ir antra sąlyga, kad būtų užtikrintas kompensacinis mechanizmas socialiai remtiniems žmonėms. Tokiame pakete, manau, politiškai būtų galima, politiškai ir ekonomiškai būtų galima sutikti su lengvatos panaikinimu, nes iš ties ši lengvata dabar taikoma ir tiems, kas yra turtingi ir geriau gyvena, ji nėra socialiai teisinga, o socialiai remtiniems reikia užtikrinti garantuotą kompensacijų mechanizmą ir tuo turi pasirūpinti vyriausybė. Tarptautinę mokytojų dieną pagerbti aktyviausi ir kūrybingiausi Šiaulių miesto mokytojai. Pirmą kartą Šiauliuose metų mokytojo vardas suteiktas pedagogų šeimoms. Tokiu titulu jau džiaugiasi 5 šeimos, iš viso 10 pedagogų. Iniciatyviausio Šiaulių miesto pedagogų šeimos metų mokytojo titulus pelnė neatsitiktinai. 2014-ieji paskelbti būtent šeimų metais. Todėl pirmą kartą miesto istorijoje nutarta pagerbti ne pavienius mokytojus, o tą pačią profesiją pasirinkusius sutuoktinius. Renkant geriausius, buvo atsižvelgta jų metodinę veiklą, mokinių pasiekimus ne tik mūsų mieste, bet ir šalyje. Šiuos kriterijus turėjo atitikti abu sutuoktiniai. Mes turime mokyklose dirbančių šeimų ne viena, bet galvodami apie tai, jog metai buvo paskelbti šeimos metais, mes sumąstėme, kad galima būtų suieškoti gerai dirbančius tokius šviesuliukus šeimas, sutuoktinius ar kaip kitaip, kurie dirba mūsų mokyklose. Šiaulių miesto mokytojo vardui suteikti buvo pasiūlytos 9 kandidatūros. Metų mokytojo titulą pelnė 5 pedagogų šeimos. Šiaulių pirmosios muzikos mokyklos chorinio dainavimo specialybės mokytoja Daina Kavaliauskienė ir dainų muzikos mokyklos pučiamųjų instrumentų specialybės mokytojas Anatolijus Kavaliauskis. Miesto mokytojais tapo Stasio Šalkauskio gimnazijos lietuvių kalbos mokytoja Eglė Naimavičienė ir jos sutuoktinis Linas Naimavičius. Suaugusiųjų mokyklos matematikos mokytojas. Garbingi miesto mokytojų vardai suteikti Šiaulių universiteto gimnazijos chemijos mokytojai Birutei Starkuvienei ir jos vyrui kūno kultūros mokytojui Broniui Starkui. Taip pat dviems Juliaus Janonio gimnazijos pedagogams, kūno kultūros mokytojams Irenai ir Nerijui Vidžiūnams. Apdovanoti buvo ir Juventos progimnazijos matematikos mokytoja Vaida Pozniakovienė ir Lieporių gimnazijos fizikos mokytojas Remigijus Pozniakovas. Kaip patys sako, jie abu tiksliukai, todėl tiek namuose, tiek darbe gali dalytis gerąją patirtimį. Jeigu jau ta nominacija skirta, tai bet kuriuo atveju už kažkokius atliktus galbūt darbus, tie darbai turbūt nesustojo vietoj, kai kurie darbai yra pusiaukelė, jie bus dirbami ir kartu, ir atskirai, nes labai dažnai būna vieno mintis, kito žmogaus išpildymas ir bendrai gaunasi kažkoks tai rezultatas po to. Vienas laukia ne karys. Šių metų Šiaulių miesto mokytojai paskelbti kultūros centre. Čia miesto mero potvarkiu jiems suteiktas Šiaulių miesto 2014 metų mokytojo vardas. Įteikti padėkos raštai ir keramikės Irenos Šliuželienės autoriniai darbai. Šiaulių moterų futbolo komanda Gintra universitetas pirmą kartą pateko tarp 32 stipriausių Europos komandų ir rytoj namuose žais pirmąsias rungtynes su Prahos Sparta 11 dėl patekimo į 8-finalį. Mūsų studijoje svečiuojasi komandos prezidentas Gintaras Radavičius. Labas vakaras. Labas vakaras. Jūsų komandos kalendorijoje rydieną, ko gero, viena iš svarbiausių dienų klubo istorijoje, ar tiesa? Taip, tai turbūt svarbiausia diena ne viena mūsų klubo istorijoje, bet visą Lietuvos futbolo istoriją galėčiau drąsiai teikti, kadangi dar ne vienai Lietuvos vienuolikiai, nei vyrų, nei moterų nėra pavykę patekti tarp 32 stipriausių. Tai be abejonės, kad tai yra labai svarbus įvykis mūsų komandai, kuri atrodo pakankamai lengvai. Šiemet jau 10 kartą tapom Lietuvos čempionais ir 11 kartą žaidžiame UEFA čempionų lygai. Ir pirmą kartą pavyko prasibrauti tarp 32 stipriausių, vat kaip sėksis čia, rytoj ir bus tas lakmuso papirėlis, kuris ir parodys, ar vis dėlto mes jau pajėgų žaisti tarp stipriausių Europos klubų, ar užtenka, sakykim, tų 3-4 legionierių, ką mes matysim aikštį, ar vis dėlto dar reikia daug dirbti ir neužtenka, tik užlopyti mūsų supratimu tas spragas ir dar daug ko trūksta, tai rytoj daug kas pasimatys, bet tikimės, kad viskas bus gerai. Papasakokite apie rydienos varžovės, kokia yra Prahos Sparta komanda. Apie varžovės kažką labai daug papasakoti neturim ką dėl to, kad gauti kažkokius tai, sakykime, medžiagos su jų varžybom nepavyko, kadangi jos nedalyvavo atrankos varžybose kaip mes.
Jos turi pakankamai aukštą reitingą išsikovoję, tai yra 9 klubas pagal reitingą Europoje, tai daug kas sako. Gal tik tais tiek, kad mes turėdami įrašus, kaip žaidžia Čekijos rinktinė, mes turim, kaip jie žaidė su Estų rinktinė, mes turim, kaip Čekai žaidė su Italijos rinktinė, tai tuos vaizdų įrašus turim ir atsekdami ten pavardės, visą kitą matom, kad rinktinės pagrinde pastoviai žaidžia 4-5 žmonės, sakykime, aikštė, dar 4 žmonės yra 5 atsargoj, šiaip rinktiniai ten sviruoja, tai 8-10 žmonių būna. Rinktinė reiškia, galim drąsiai teiti, kad jis daro Čekijos rinktinės pagrindą, tai be abejonės tai bus stipri komanda. Aišku, yra ten tokių dviejonių, kadangi jie netapo Čekijos čempionais į priekį užleisdami Slavijos klubą ir šiais metais va kaip tik paskutinės varžybos prieš Slaviją praeitą savaitę, jie taip pat pralašė 3-0, tai gal mum kažkiek tai mora ir teikia tokių optimistinių vilčių, o gal ten kažkas negerai. Bet šiaip žinoma, tai komanda labai labai stipri ir vis dėlto jau tas reitingas 9 Europoje daug ką pasako. Jau rytoj futbolo sirgalių laukia tikra šventė, susirinkusieji palaikyti futbolininkių galės stebėti ne tik varžybas. Taip, ruošiama tiesiog norisi, kad tai būtų futbolo šventė, kad susirinkę žiūrovai į stadioną pamatytų, aišku, pirmoje eilėje futbolą, bet tikrai, kadangi draugaujam ir esam kaip ir pusiau universitetinė komanda ir pavadinimas Gintaro universitetas ir mūsų komandoje daug studenčių, tai mus palaiko tikrai universitetas. Labai ir va, studentai rytoj ir programą ruošia tiek prieš varžybas, reiškia, tiek pertraukos metu dainuos studentų ansamblį, studentų choras, tai tikrai bus ta tokia ir meninė programa. Aišku, bus loterijos, visi bilietai dalyvaus loterijoje, kur bus galima laimėti vienokių ar kitokių prizų. Studentai, kiek girdėjau, organizuojasi ir eitynės nuo universiteto iki stadiono, ten su būgnais trimitais. Taip kad, nu, tikrai norisi tos gražios futbolo šventės, kai iš tikrųjų būtų tikra šventė. Be abejo, didžiausia šventė būtų, jeigu merginos pergalę padovanotų, tai būtų nepakartojama turbūt, bet labai liūdina, stebim tą orų prognozę, jeigu aišku lietus, tai turbūt bus sunku tikėtis gausaus žiūrovų palaikymo, bet aš labai labai viliuosi ir tikiuosi, kad koks oras bebūtų, futbolas tinka visokiam orui, gal tik netinkama pranga, tai labai labai lauksim žiūrovų palaikant mūsų komandą. Merginom, jūsų pagalba labai reikalinga ir tikimės rytoj 6 valandą Šiaulių miesto centriniam stadione išvysti tikrai gausų būrį žiūrovų, kur jūs tapsite 12 žaidėjų ir mums tikrai padėsite rytoj prieš grėsmingą varžovą. Ačiū už pokalbį. Linkime jūsų futbolininkėms sėkmės rytdienos varžybose ir kviečiame visus būtinai palaikyti mūsų miesto komandą. Ir dar linkime gero oro. Kitos naujienos. Vykdant jaunimo verslumo programą, mieste surengtas seminaras itin aktualia tema. Per 70 jaunuolių, jų tėvų ir pedagogų domėjosi finansų valdymu. Bandė atsakyti į daugelių kiekvieną dieną iškylantį klausimą, kur dingsta pinigai. Savarankiškas gyvenimas ir asmeniniai finansai – iššūkis ne tik gyvenimišką patirtį turintiems, bet ir jauniems žmonėms. Tiek Lietuvoje, tiek ir visame pasaulyje jaunimui sunkiausia valdyti savo finansus ir atsakingai priimti finansinius sprendimus. Vakar gausus būrys Šiaulių universiteto studentų, miesto gimnazijų moksleivių, mokytojų ir tėvų domėjosi, kaip reguliariai vesti savo biudžetą ir valdyti pinigus. Ta jie darė dalyvaudami Europe Direct informacijos centro kartu su verslo inkubatoriumi rengtame seminare Eurui artėjant – jaunimo finansinė kasdienybė ir atsakomybė. Seminaro rengėjai sako, kad tai mieste vykdomos jaunimo verslumo programos renginių ciklo dalis, o temos aktualumas neabejotinas. Nutarim iš tikrųjų, kad tai tema yra labai aktuali, būtent, kad ekspertas, žmogus, kuris dirba grinai su tuo projektu, papasakotų, išdiskutuotų tą temą, kaip iš tiesų valdyti savo pinigus. Jauniems žmonėms tai ypač aktualu, kadangi, manau, prasideda nuo kišenpinigių, nuo stipendijų, kurias irgi reikia mokėti tvarkyti, kad būtų racionaliai tie pinigai leidžiami ir netgi galbūt kaupiami.
Susirinkusiems patarimų negailėjusi asmeninių finansų specialistė sako, kad tvarkant pinigus išskiriamos 5 pagrindinės finansų valdymo sritys – kasdieniai finansai, taupimas, skolinimasis, investavimas ir draudimas. Svarbiausia kiekvienoje iš jų – galvoti savo galvą ir priimti gerai pasvertus sprendimus, nes finansų sektorius suteikia didžiulės galimybės, bet tuo pačiu yra ir labai pavojingas. Mano tikslas yra daugiau papasakoti jaunimui visgi, ką reiškia savarankiškas gyvenimas ir apie ką reikia pagalvoti ir ką žinoti naujos valiutos jau įvedimo praktiškai stovint papėdėje. Seminaro metu ne tik apžvelgta Lietuvos jaunimo finansinė situacija, bet ir pateikta pagrindinė informacija apie gyventojų elgseną euro įvedimo mūsų šalyje išvakarėse ir atsiradus naujai valiutai. Per valandą daug naudingos informacijos pasisėmė seminaro klausytojai gavo ir užduotį. Kadangi apklausų duomenimis jaunimas Lietuvoje yra labiausiai pasirengęs euro įvedimui, jų atsakomybė apie tai pakalbėti su savo tėvais ir seneliais. Bendrovės Lietuvos geležinkeliai filialas Šiaulių geležinkelių infrastruktūra informuoja, kad šių metų spalio 9 dieną nuo 8 valandos ryto iki 19 valandos vakaro dėl Šiaulių mieste Vilniaus gatvėje esančios pervažos remonto darbų autotransporto eismas bus uždarytas. Autotransporto eismas bus nukreiptas apylanka. Bendrovė atsiprašo dėl laikinų nepatogumų. Šį vakarą tiek, ačiū žiūrėjusiems, toliau matysite kriminalinės naujienas ir orų prognozę. Jaukaus vakaro su mūsų kanalu. Nekilnojamojo turto agentūra LandSale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Vidurnaktį saugiai po išgertuvių namo parvažiuoti taksi nusprendusi moteris vis tik pateko į bėdą. Pasirodo, taksi taip pat nėra saugi priemonė. Šiauliuose Basanavičiaus gatvėje taksi automobiliu veždamas keleivę 57 metų vairuotojas nesuvaldė mašinos ir rėžėsi į medį. Eismo įvykė nukentėjo ir vairuotojas ir keleivė. Vairuotojas galvo žaizdą ir krūtinę sumušimą gydosi ambulatoriškai, o stipriai girta taksi keleivė ligoninėje. 53 metų moteris dėl žastikaulio skeveldrių lūžimo galvos ir kaklo sumušimų gydoma Respublikinės Šiaulių ligoninės traumatologijos skyriuje. Avarijos priežastis – vairuotojas dėl per didelio greičio nesuvaldė automobilio. Vyriškis vairavo blaivus. Kiekvienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Rytoj žadama apniukusi ūkanota diena. Šiąnakt oro temperatūra sieks apie 9 laipsnių šilumos. Trečiadienį dieną šils iki 12 laipsnių. Diena prognozuojamas didelis debesuotumas ir lietus, nesibaigsantis iki vėlaus vakaro. Tad rytoj, skubant į darbus, derėtų nepamiršti ir skėčių.